Sveiki, sveiki, susitikę eilinį pirmadienį. Sveiki tie, kurie gilina savo žinias apie sveiką gyvenseną arba taip kaip pagerinti savo dabartinę gyvenimo kokybę. Na ir šiandien mes kalbėsime apie mokyklą. Čia prieš pat mūsų webinarą, skrolinom Facebook'e ir, žinot, dabar būna tokie labai jokingi rilsai, ypač ir TikTok'e ir šiaip Facebook'e, kai tėvai parodijuodami daro tokius filmukus, kaip vaikus pirmą rugsėjo veža į mokyklą ir daugmaž šventė čia yra tėvam, nes jie atsikrato vaikais, dabar visos darbo dienos jiems laisvės, nu ar čia vaikų reikalas, ką žodžiu. Bet iš tikrųjų gyvenime gaunasi šiek tiek kitaip ir pirmosios naujų mokslo metų pradžios dienos dažniausiai vis tiek būna su stresu. Naujai sukomplektuojamos klasės. Ir nesvarbu, ar jūsų vaikas galbūt jau nepradinukas, galbūt kokiai 6-7-8 klasiai, su tokiais pokyčiais, kokie vyksta mūsų švietimo sistemoje, tai, žinot, man pačiai po tėvų susirinkimo išėjau šiek tiek pasibaisėjusi, nes nežinau, ar aš būčiau baigusi mokyklą tokiam sąlygom. Tai va tam, kad mokslo metai būtų ramesni tiek vaikam, tiek tėvam, tam, kad būtų kuo mažiau streso ir apskritai, kad savijauta būtų geresnė ir ramesnė, tai šiandien mes pakalbėsime su jums jau gerai jau pažįstama mūsų sveikatinimo specialistė, Terese Kabošienė. Tai labas, Terese. Sveiki. Taip. Ir šiandien pavyzdžiui, jau žodį tau, nes žinau, kad savo praktikoje tu turi tikrai nemažai pavyzdžių, kaip galima įveikti tą tokį nuolatinį nerimą, įtampos jausmą, esant mokslo metams. Taip, ačiū Rūtai, ačiū tikrai, kas jungiasi. Dar šiandien į kompaniją pasikviečiau specialistų. Mes dar šiandien turime, mes dar turėsime ir močiutę, kuri ir įdalinsis savo patirtim, kaip anūkai irgi papasako stresuoja ir kas vyksta ir kaip močiutė padeda anūkam. Taip pat tikiuosi, kad prisijungs jauna mama, kuriai dabar kompiuteris nelabai nori draugauti. Ir turėsim tikrai pedagogę, kuri turi tikrai labai ilgą stažą pedagoginio darbo. Tai labai džiaugiuosi, kad šiandien su mumis yra dar ir Aušra Rackevičienė iš Vilniaus. Ir tikrai daug metų, kuri irgi su mumis ir su mūsų kompanija. Tai va, tai mūsų visai tokia bus smagi komanda ir bendravimas ir tikrai dar kvieskite savo draugus, pažįstamus, rašykite žinutes, siųskit nuorodas, nes dar gali jie spėti prisijungti, tikrai pažadu bus įdomu. Norėčiau atgalinio ryšio, ar matosi skaidrės? Matosi. Matosi skaidrės, ačiū. Ir tikrai šiandien tokia yra aktuali tema į mokyklą be streso arba kaip pradėjus eiti nebūtinai tik į mokyklą ir darželis tas pats yra ir studentams pradėjus studijas. Taigi pradžia rugsėjo, čia paskambinau šiandien dar vienai jaunai mamai, tai išgirdau tik tai pasakymą, o dieve. Paklausi, kas tas rugsėjo pradžia. Tai va, tikrai ir teisingai Rūta sakė, kad nebereikalo ir Facebook'e, ir TikTok'e visokiausių yra linksmų paveiksliukų ir istorijų. Taigi, mes pradėkime šios dienos mūsų susitikimą, susipažindami. Tai Rūta mane pristatė ir tikrai labai daug kas jau mane pažįsta su Terese Kabošienė iš Vilniaus. Labai prašysiu parašyti jūsų, iš kurgi jūs esate prisijungę, pasižiūrėkim, kokia geografija mūsų plati yra. Taigi, ką aš veikiu, tai aš esu sveikatinimo praktikė konsultantė pagal rytų sveikatos tausojimo filosofiją, sveikos gyvensenos ir sveikatos valdymo specialistė, jau 20 metų konsultavimo praktika. Tai iš tikrųjų, kaip pasakai, žmonėm dabar daug tenka važiuoti per miestus ir
būti mūgės atstovauti kompaniją, tai kaip pasakai, kad 20 metų patirties ir konsultacijų ir produkto naudojimo, tikrai tai yra svarus argumentas. 20 tai jau taip stažas toks, ar ne? Daugiau kaip 390 šeimų nuolatinių klientų. Ir kodėl aš galiu jums vis pasako dalinti savo patirtimi, nes iš tikrųjų jau esu ekspertė sveikatos konsultacijų pagal kinų sveikatos tausojimo filosofiją, taip pat konsultuoju pagal USIN sveikatos sistemą. Taip pat esu sveikatos būklės nustatymo akupunktūros ir biorezonanso prietaisais ekspertė, sudarinėjau sveikatos programas asmeninės ir bendras, pagal bendras tendencijas, taip pat parinko asmeninės sveikatinimosi programas, taip pat esu detox programų trenerė. Na, dabar pasižiūrėkime, kas esate ir iš kur pas mus, kokia pas mus geografija. Nu, man tai labai gražu, Nida. Aš įsivaizduoju, turėtų Nidoje dabar būti barchatinis sezonas. Panevėžys, va kokie aktyvus panevėžiečiai po miesto šventės. Mažeikiai, oho, kokia geografija, Utena. Taip, tikrai mūsų, nu, tai mes vilniečiai čia jau taip irgi esam, aš iš Vilniaus ir dar yra keletas mačiau, va, Vilnius rašo vilniečiai kažkaip vangiau dalyvauja. Taip, pasijunkit ir tikrai drąsiai aktyviai dalyvaukit, mokykitės naudoti šitą programą, paieškot, kur uždėti emocijas, kur parašyti. Taigi, mato tikrai, geografija yra mūsų plati ir aš manau, kad dar kažkas stebi Facebook'e, kažkas žiūrės įrašą. Taip. Ir kyla klausimas, nu šiandien mes į tokią temą pasirinkom, ar ne, ar patiria darželinukai, moksleiviai, studentai stresą. Kartais mums atrodo, kad vaikai nestresuoja, o kogi jiems stresuoti, ar ne, sakykime, mes tai turim dėl ko stresuoti, o vaikam kogi jiems stresuoti, bet pasižiūrėsim, ar būna tikrai kaip ten su tuo stresu. Kokiosgi streso pasekmės, jeigu tas stresas būna, pavyzdžiui, arba ilgalaikės, ar kad ir šiaip sustresavos momentiškai, irgi būna tam tikros pasekmės, ar galime padėti, ir aišku, klausimas kyla tada, kaip padėti, jeigu tai yra. Ir kokio amžiaus ir kokiose situacijose vaikai patiria stresą. Vaikai iš tikrųjų, jie visiškai yra neatsparų stresui, nes jie neturi gyvenimiškos patirties ir jiems yra sunku susitvarkyti su kylančiais kažkokiais sunkumais ir labai sunku tada, kada jie neįsišneka, nekalba, o užsigniaužia savyje. Dažnai tėvai būna dažniausiai taip, kad nekreipia dėmesio ir tikrai, vat, kaip sakiau, negalvoja, kad vaikai gali turėti stresą, nes tokia nuomonė susidariusi, kad kogi vaikams stresuoti, už juos tėvai pastresuoja, bet vaikai taip irgi patiria stresą. O kasgi pirmiausiai perduoda stresą vaikams? Pasirodo, jeigu tėvai yra nuolatinėje įtampoje, namuose irgi tvyro tada įtampa ir visa šita nuotaika persiduoda vaikam. Tuo labiau vaikai nesupranta, kas vyksta, jiems yra dar sunkiau. Kiekvienas vaiko raidos etapas, tai kaip ir kalbėjom, darželis, paskui yra mokykla, ypatingai kiekviena vat pradžia, pirma klasė, paskui yra penkta klasė. Tada jau yra gimnazistai, taip, paskui jau perina į aukštąsias mokyklas, tie patys studentai, kolektyvo pasikeitimas, paskui mokyklos užbaigimas, toliau pas mus kas dar yra, nu, naujas darbas. Sakykim, gal kai kas iš jaunimo išvažiuoja studijuoti kitas šalis. Visa tai sukelia stresą. Norim mes to ar nenorim, nes kodėl? Kaip ir sakiau, todėl, kad vaikai neturi gyvenimiškos patirties.
Ir jie dėl to stresuoja. Ir dar šiuolaikiniai tėvai, vat, viena iš klaidų, kuri yra iš šiuolaikinių tėvų, tai kad jie, kai leidžia vaiką į mokyklą arba veda vaiką į mokyklą, jie sako vaikams, na ką, viskas pasibaigė tavo katino dienos ir dabar reikia siekti rezultato. Ne? Tai vat, šitas irgi dalykas vaikams sukelia stresą. Nes, nu, tėvai kažko tikisi, vaikai žinoma nori tėvam įtikti, būti geri. Kasgi dar sukelia vaikams stresą? Mes netgi nepagalvosim, net galim nesusimastyti. Pavyzdžiui, pervažiavimas iš vieno buto į namą arba, sakykime, gyvenamos vietos keitimas, miesto pasikeitimas. Vaikai, sakykime, pripranta netgi darželio ar mokyklos pakeitimas, tai irgi yra vaikui stresas. Mums taip atrodo, kad tai išvažiavom gyventi į naują namą, ar ne, pavyzdžiui, iš būto persikrūstėm. Vaikas turi savo kambarį, kaip faina, ar ne? Bet vaikui irgi tai pasirodo yra stresas. Kas dar? Netgi, sakykime, jeigu pasilieka vienas vaikas be mamos ar tėčio pas senelius, netgi taip gali būti. Tai gali sukelti stresą. Baldų perstatymas, nu, atrodytų, ar ne? Bet apie viską iš tikrųjų reikia su vaikais kalbėti. Būtinai reikia apie viską su vaikais kalbėti. Dabar paprašysiu Genovaitės, gal papasakosit Genovaitė, ką jūs pastebėjot, kokie būna pas jūs, vat žinau, jūs buvo dabar su anūkais ir kas vyko. Gal jūs pastebėjot, dėl ko vaikai stresuoja ir kokie požymiai to yra? Kelimasis, kas sukelia stresą vaikam, visai pasikeičia dienotvarkė. Vaikam reikia keltis anksti. Ir jiem taip su tuo susigyventi tikrai yra sunku. Ir jie jau po pusės pamokų, jie jaučia tokį nuovargį, nes aš susiskambindavau telefonu. Tai sako, močiutė, tegu taksi privažiuoja prie mokyklos, aš taip pavargau. Tai vaikas iš tikrųjų jaučiasi pavargęs. Ir jis pavargęs nuo to, kad jam reikia atsėdėti tas pamokas, pavargęs, kad reikia kuprinę didelę neštis. O dar tas ryto rutina, tai jis taip neatsikelia, jam sunku atsikelti, jį reikia 3 kartus pajudinti, kad jisai keltus ir nubustų. Tai va tas ir tada net toks. Vat irgi reikia su jais kalbėtis. Aš su jais kalbuosi, sakau, tau reikia į mokyklą, ne man. Tau reikia. Tai jau kitą rytą atsikelia, jau kažkaip liktai lengviau. Bet jau vidury savaitės pasijaučia vaiko nuovargis ir jie darosi pikti. Jie nuo nuovargio pikti. Tai ko reikia paprasto rytinio to tualeto, kad jie susitvarkytų savo vidų, tos arbatos, o po to košės, taigi, vat, ką aš ant stalo visada stovėdavo multifiberis ir aš sakydavau, tai jūsų rytiniai saldainiai. Tai mažasis, kuris buvo su manim, nėjo į darželį, sako, o man galima 2 saldainius. Tai, vat, šito labai reikia ir kas man labai pagelbėjo didžiajam buvo problema su tuštinimuose, tai fosas, nu taip suveikė per 3 valandų. Bet vat kaip turi atitaikyti viską, kad vaikas jaustųsi gerai, reikia jo klausti, reikia jį apkabinti, reikia pasakyti, kad jo laukia, kad jam šiandien tikrai seksis. Nu, jam reikia to dėmesio tikrai didelio ir kai mama skuba dar, sakykim, arba tėtis piktas, tai vaikas tada nebežino, pasimeta, žodžiu, to dėmesio vaikam labai reikia. Ir ką aš pastebėjau, kaip vat, mūsų direktorė sako,
kas bus su mūsų vaikais. Tai tikrai pamokos tapo uždarbio, uždarbių mokytojam. Jiem irgi reikia gyventi. O koks bus rezultatas, aš irgi nežinau, vaikai mokykis, nes tau reikės. Gausi atestatą, bet tai bus tik dokumentas, o kas bus tavo galvoj nuo tavęs priklausys. Tai čia labai, labai daug aktualių dalykų. Taip, ačiū Genovaitė, kaip tik matau dar vieną mamą, Jolantą, kuri irgi turi vaikų. Ir vat, vaikai irgi mokyklinukai, tai su kokiom problemom jūs susidurėt, Jolanta? Kas vaikus namina? Turiu dvi dukrytės, tai viena pradėjo eiti į paruošiamąją grupę, o kita jau trečiokė. Tai tas grįžimas į ūkdymo įstaigas tikrai kelia stresą ir vis dar labai sunku priprasti prie tų pokyčių. Tai ką pastebiu iš mažosios, tai jinai tikrai patiria tą emocinę įtampą, jį tiesiog bijo. Nes keitėsi aplinka, keitėsi grupė, pasikeitė mokytojos ir ta prasme ir nėra taip, kaip buvo anksčiau. Nors kelias jinai lengvai, tas kelias iki darželio yra lengvas, bet kai pamato patį darželį, tai prasideda ašarų lavinos, prasideda pilvo skausmai, mama būk šalia su manim, nepaleidžia rankos. Na tai va taip pat. O su didžiaja, tai nors jinai šiek tiek ir vyresnė, bet taip pat turi tų pokyčių, jau buvo ir pykčio priepolių. Aišku, tas pavasaros atidumo trūkumas, dėmesio koncentravimas, išsiblaškiusi, taip pat nenoras eiti į tą mokyklą, eina tik tais vien dėl draugų, nėra dar tos motyvacijos mokyti, nes man to kol kas nereikia, aš viską žinau, aš viską moku, ko tu iš manęs nori. Tai iš tikrųjų yra darbas su ja, tai va, tai va tokie va pokyčiai ir aišku, vienas įvesti tą dienotvarkį, režimą, kad joms pačioms būtų lengviau įsivažiuoti į tai, kad atsidėktų ir į miego kokybę, tai kol kas, va taip va. Gerai, Jolanta, kol kas ačiū, o lauksim dar truputėlį vėliau pasidalinsit, tai kaip jūs tai sprendžiat, ar ne? Ir dabar Aušra, labai prašysiu tavęs pasidalinti, ką tu dabar pastebi prasidėjus mokslo metams? Specialistė. Aš pokyčių vaikuose nepastebiu, kad vat, nu, jau prasidėjo mokslo metai, tai jau ten kažkas labai keitėsi. Pas mus darželį, aš dirbu privačiam darželį, tai aš šito nepastebiu. Bet ką aš noriu vat, pasakyti, labai gerai išgirdau žodį iš Jolantos režimas. Tai, tai, ko mes anksčiau žavėdavomės, kad kai pamatydavom vaikus, kokių 4, 5, 6 metų, nu, ir vyresnius galima, kokiose koncertuose, kurie tęsiasi iki 10-11 valandų vakaro, kai pamatai vaikus kavinėse, tai tu tikrai žinai, kad sekantis rytas jiems bus tobulai blogas. Todėl, kad jie bus pervargę nuo garso, nuo muzikos, nuo prisižaidimo, nuo prisirėkimo. Ir tikrai, vat, nu, ne vieta. Tai čia toks paprastas dalykas, kaip režimas. Tikrai šito reikia laikytis. Tikrai. Aišku, vaikai dabar tikrai yra stiprus. Atlaikyti kai kurių vaikų įkalbinėjimus ten trupučiuką to, trupučiuką ano, gal dar padarysiu tai, tikrai nėra lengva. Daugumai tėvų tikrai, tikrai nėra lengva, bet verta. Dar toks dalykas atrodytų labai paprastas, kuris labai irgi išneša smegenis vaikams, tai visą vakarą įjungtas televizorius. Kaip fonas. Tai žinokit, jeigu suaugę galbūt jau kaip foną ten jį girdi, tai pas vaikus kažkas tokio darosi, vat tą mes tikrai pastebim. Kai kada net pradedi kalbėti su tėvais apie kažkokias problemas vaiko, savijautojai, savimoniai, dar kažkur. Ir, nu, vat, režimas, aplinka vakare, ir tu tada supranti, vaikas eina gulti 11-12 valandą, vis jam sugrįžus iš darželio televizorius non-stopu paleistas, tiesiog, vat, nu, nes ir žinios. Ir vaikas gali nežaisti kompiuterinių žaidimų, gali ten telefone nesėdėti, perkeltinė prasme, dabargi pažiūrėkit, kaip tėvams yra paprasta nuraminti vaikus.
įkišk telefoną ar planšetę, vaikas ramus. Ir tai yra tokia priklausomybė vystosi. Bet nebūtina vaikams žaisti žaidimus kažkokius tenai, o tų žaidimų irgi yra tikrai visokių ir baisulinių tikrai yra. Vaikai dabar, žinokit, dalis, mes pastebėjom, dalis vaikų žiūri žaidimus, kuriuos žaidžia kiti. Jie nežaidžia žaidimo, bet jie žiūri, kaip žaidžia kiti. Tai jie apie tą žaidimą kaip ir žino, bet labai aiški tendencija. Jeigu su vaikais yra labai aiškiai susitarta, kiek laiko jie sėdės prie kompiuterio, prie planšetės, prie telefono, tai su to vaiko psichika praktiškai gali sakyti, nu, kaip ir viskas gerai. Daliai vaikų čiuožia stogai nuo to, kad, pavyzdžiui, jie vakarais 2-3 valandas sėdi, vat, ypatingai čia susiję su tais vaikais, kurie šiaip yra nelabai ramus. Tai tam, kad jie būtų ramus namuose, tėvai leidžia jiems tokius dalykus daryti. Taip, jie visai. Ir dar tokį dalyką pastebiu, kad vaikai, aišku, savo kūno taip neįvardina ir nejaučia kaip suaugęs. Nu, pavyzdžiui, pasuaugusi alergija. Nu, tai jisai ten galvos apie tai visą dieną. Jam net gali neneštėti, tarkim, jis išgeria vaistų, jam nenešti, bet jis vis tiek apie tai, nu, dažnas, galvos, ką čia daryti, kaip čia spręsti tą problemą. Vaikai, aišku, to negalvoja, bet jeigu vaikas, tarkim, turi alergiją ir jam niešti dalį dienos, jeigu jisai turi iškėtėjusius vidurius ir jisai eina į tualetą, kas trečią, ketvirtą parą, tai reiškia, jam pirmą parą dar nieko, jau antrą, trečią jam pradeda ir skaudėti, ir darytis. Jeigu jisai slogą turi ne savaitę laiko, o mėnesį laiko, nu, suprantat, fiziologinė būklė vaiko labai stipriai įtakoja jo savijautą. Tai čia viena pusė. Bet kita pusė aš pastebiu. Labai atsakingi tėvai, jie pradeda su vaikais per daug kalbėti, kas su vaikais vyksta. Ir kaip, pavyzdžiui, vaikas suviduriuoja, o su juo aptarta viskas. Nu, ko viduriavimas, kas gali sukelti, bet viskas. Tai va, šiandien turėjau tokią mergaitę, nu, jinai norito iki vakaro kalbėjo apie savo problemas pilvo. Jinai šiandien neviduriavo. Bet jinai negalėjo to valgyti, ir taip negalėjo, ir to negalėjo. Tai supranta, tą aukso vidurį gyvenime išlaikyti yra labai svarbu. Labai svarbu vaikais rūpintis, bet labai svarbu nepersirūpinti tam tikrą prasme. Va, nes ir dabar ir tų teorijų visokių ir visko, kaip čia, kaip ir kaip su tais vaikais. Taip, tai čia ta pusė, kad vaiko kūnas, kad būtų sveikas, tikrai tai labai padeda jam visokeriopai jaustis gerai. Tarp kitų vaikų. Ir nesvarbu, kiek metų. 4 metai, 14 metų. Čia tas yra labai svarbu. Kitagi pusė, jeigu vaikas dažnai serga, tai jisai arba daug praleidžia ir jam reikia pasivyti mokykloje. Jeigu tai darželis, tai kartais net adaptacija vyksta vis iš naujo. Jeigu vaikas serga ir serga, tai va dar ir todėl labai verta rūpintis, kad kuo mažiau sirgtų. Va, jeigu labai stresuoja, iš tikrųjų, tą labai esu pamačiusi, kad tikrai puikus dalykas, tai yra mūsų ramybė. Kaip ten kitaip vadinam? Kitaip kaip nors vadinam? Ja, ikanas. Nu, ikanas, jo. Buvęs ikanas, nu, mes vadinam ramybė, atsin, nu, va šitas, ar ne? Ir kalcis smegenų veiklai gerinti. Tikrai labai padeda ir susikoncentruoti, ir tos stiprybės tokios įgauna vaikai. Iš tikrųjų, aš tai pastebiu, jeigu vaikas geria kažkokius papildus. Aišku, kai žinau tiems papildus, kokius jie daro gerus dalykus, kaip stabilizuoja būklę, kaip padeda išlipinėti iš problemų, kaip paskui palaiko tą sveikatą, tai tikrai labai didelė pagalba. Tiesiog vaikui sveikam augti, todėl kad nu, dabar tiek visko, režimas, maistas, ką vaikai valgo. Čia dar atskira tema, ką vaikai valgo. Tai va, režimas, maistas, visa aplinka, todėl kad nu, mažai stresuojančių tėvų nu, beveik nėra. Jeigu jie mažai stresavo iki gimstant vaikui, tai jau gimus vaikui jie tikrai pradėjo stresuoti.
nes kiek įvairiausių teorijų visko, ką su vaiku reikia daryti ir ko nereikia, kad dažnas tėvas pasimeta mama, nu tėvas mama. Tai va, tai mano pastebėjimas jo irgi būtų toks režimas, maistas ir jeigu vaikas net neserga, būtinai profilaktiškai papildus gerti. Gerai, Aušra, dar prie papildų, aš manau, kad dar tu kažką turėsi papildyti. Ačiū tau labai ir žygiuojam taip toliau. Dar žiūrėkim, kokiegi dar požymiai išduoda apie vaikų stresą. Matot skaidrės, taip? Taip. Taigi, kasgi išduoda, kad vaikam yra stresas ir kad jiems yra negerai, tai pasikeitęs vaiko elgesys visų pirma, tėvai tikrai žinodami vaiką, pažinodami iškart pastebi. Taip pat pasireiškintis pykčio priepoliai, apie tai jau vat, ir močiutės, ir mamos, ir specialistė kalbėjo, taip. Nenoras daryti įprastus dalykus. Jeigu šiaip vaikas kažką ten darydavo ir žaislus susitvarkydavo, tai žiūrėk, žeina jam kažkas atsitinka ir jis nieko nedaro. Ne? Kaip ir kalbėjom, baimė atsiskirti nuo mamos ar tėčio. Taip, va čia pas vaikus yra tokia baimė, nes aš taip įsivaizduoju, kad vaikas nesupranta, jį paliko visam laikui ar jį pasims, o dar žinot visokių pasakų prisiklauso istorijų ir dabar, aišku, žinios, tai irgi vaikai girdi, ką per žinias kalba. Mums taip atrodo, kadangi aš irgi esu iki mokyklinio įstaigų auklėtoje, mano tokia yra specialybė, tai irgi būdavo ateinę pirmadienį į darželį, į grupę. Ir tu žinai, ką savaitgalį šeima veikia namuose, nes vaikai tada žaidžia būtent apie tai, kas vyko namie savaitgalį. Tai va, tai mums atrodo, kad vaikas negirdi, nemato, o iš tikrųjų, kad jisai ir neklausė, ar ne, o jie labai viską gerai mato, kas vyksta, labai gerai užfiksuoja ir nebūtinai pačius geriausius dalykus. Kasgi dar išduoda, kokie dar požymiai yra, kad vaikas stresuoja, tai yra fiziniai simptomai. Čia mes kalbam ne tik apie mažus vaikus, bet taip ir studentam gali būti ir paaugliam. Be priežasties gali užkilti temperatūrą, pilvo ar galvos skausmai, tikrai prisiminkim, ne vienas skundėsi, stresas prieš egzaminą, manau, ir patys esą taip patyrę susuka pilvą konkrečiai, tai va, arba įsiskausta galva. Sutrikęs virškinimas, tai vat apie ką ir kalbėjo ir mūsų kolegės, taip, miegas, taip, vaikai pradeda arba labai miegoti, arba iš viso nemiega, dažniausiai tai aišku, neįmanoma jų paguldyti miegoti, taip, maistas, valgy, nu, aišku, sutrink pilvas skauda, tai jie nebevalgo nieko, arba nori tik tai kažkokio specialaus maisto, tai saldumynai, arba visi kiti nesveiki maistai. Ir žinoma, kad dažniau tokie vaikai serga jau. Tai vat reikia tikrai išsiaiškinti, kas vyksta, bet kaip ir Aušra sakė, nu, nepersistengti. Tai kaip jūs galvojate, kas bus, jeigu mes nieko nekeisime? Aš manau, kad jau čia buvo labai tikrai daug išsakyta. Ir jeigu dar kažkas galite čiatą parašyti, nu, kokia jūsų nuomonė, jeigu mes nieko nedarysim, nesimsim jokių priemonių, su vaiku nekalbėsime, nu, paliksim savo eigą ir tokių situacijų. Tai paskui prasidės, aišku, gilesnės problemos, iki to, kad reikės ir psichologų, aišku, ir ligos gali rimtesnės būti. Kokiegi yra sprendimai? Jau čia paminėjo ir močiutė, ir mama, ir mūsų Aušra, kokie yra sprendimai, dar ką siūlo mokslininkai. Taip, tėvai turi būti patys tikrai tvirtai apsisprendę dėl tam tikrų dalykų, pavyzdžiui, nu, vat Aušra irgi sakė, kad nežiūrėti, ką vaikai jau tikrai ten labai, nu,
sakykime, nori, pageidauja, o tikrai turėti griežtą nuomonę. Arba jeigu leidžiami darželį ir vaikas, nu tai nori eiti, tai nenori į darželį. Nu, turi būti rimtas apsisprendimas, aišku, su vaiku turi būti iš anksto apspręsta, papasakota vaikui, kas tam darželį, kada mes jo ateisim pasimti. Kai eina į mokyklą, į pirmą klasę, tai irgi papasakoti nesunku, mes visi buvom pirmokai, ar ne? Paskui į penktą klasę, tai aš manau, kad jau jie, kadangi pereina iš ketvirtos į penktą ir žino, kad vaikščios po kabinetus, jau jie tai yra, nu, jau sužinoja ir iš anksčiau, ir iš vyresnių vaikų yra matę, tai va, tik tai, nu, pasikalbėti toliau. Nerodyti vaikams savo nerimo, taip, kuo mažiau nerimo namuose, tikrai reikia nerodyti nei pykčio priepolių, ne, būti ramiems ir tikrai susitvarkyti su savo nerimo arba su savo stresu ir tikrai į namus nesinešti jo. Taip, negazdinti vaiko, kaip sakiau, kad tėvai labai kartais ir pati esu girdėjus, kaip sakė, nu, dabar va, nueisti į mokyklą, sužinosi, kas ne. Tikrai nereikia gąsdinti vaikų mokykla, ten nieko baisaus nėra, nes tai yra etapas, kurį turi vaikai praeiti ir nuo to niekur nedings. Tai va, toliau, aišku, nereikia iš karto reikalauti iš vaikų didelių rezultatų. Aukštų, kad rezultatų jie, kad ten siektų, nu, mes visi norim, kad mūsų vaikai būtų patys protingiausi, patys gabiausi. Tai va, turim atrasti, kas, kurioje vietoje vaikas yra gabus, nepamiršti vaikų girti, kodėl žydų vaikai turi, aplamai žydų tauta turi labai didelius pasiekimus ir iš tikrųjų yra labai protingi, tai iš ten žmonės. Todėl, kad žydų šeimoje vaikas, nesvarbu, ką padarė, jisai vis tiek bus pagirtas, kad ir porcelianinis ir visa sudaužys, tai tėvai pasakys, nu koks šaunuolis mano vaikas. Įsivaizduoja, sudaužys ir visa ir neįsipjovė. Nesvarbu, kad tas ir visas pats brangiausias ar ne, bet jisai šaunuolis, kad jisai sugebėjo neįsipjauti. Tai va, tai tikrai turim pamatyti kiekvienoje smulkmenoje, kas yra gero, pagirti, apkabinti, tikrai tai pasakyti, kad mes mylim savo vaikus. Jiems tas labai tikrai yra svarbu, kaip ir mums yra svarbu, ar ne? Meilės, kaip visiems reikia ir šilumos. Kai, sakykime, nu, yra situacija tėvų skyrybos, tikrai nekalbėti apie kitą pusę blogai ir tikrai jie turi žinoti, pasakyti, kad būdų tėvai juos labai myli, myli dabar ir mylės visą laiką, nes tai yra jų vaikai ir svarbu, kad tėvai irgi bus, jeigu laimingi, tai ir vaikam bus gerai. Ir labai gerai yra keisti vaiko veiklas. Vaikai šiaip labai moka greitai persijungti. Pabandyktų pastatyti vaiką į kampą už kažkokią pražangą, tai jisai yra sveiklos ir kampe. Nestovės ramiai, pradės ar tai sieną krapštyti, ar tai tapetą plėšyti. Vaikas labai greitai atranda savo veiklos. Tai vat, ir jeigu mes matom, kad kažkas yra ir vaiko kažkas neramina, nu, tai gerai, tai išviskim pasivaikščioti, labai yra gerai tikrai užsimti kažkuo ore, gamtoje, vaikų žaidimo aikštelėse. Fiziniai pratimai, aplamai judėjimas, tai iš tikrųjų labai ir mums padeda. Mes nusiraminam išeit pasivaikščioti, ar ne, galiausiai. Taip pat ir ramina vaikus. Jogos pratimai. Vaikam labai patinka kartu su suaugusiais, kartu sportuoti, daryti pratimus. Jie labai mėgsta tai daryti. Nu, aišku, jeigu paauglėjau, su jais yra kitaip, na, bet yra ne tik tai telefonai, kompiuteriai, planšetės, bet yra galima išeiti pamėtyti kamolį, tikrai krepšinio aikštelių yra. Nu, mūsų tauta yra krepšinio tauta, ar ne? Tai va, tai tikrai su kamoliu pažaisti, su gumite pašokinėm, galiausiai su šokdinėm, yra tų veiklų prisigalvoti, su dviračiais pavažiuoti, plaukiant baseinas. Ir taip, va, kaip minėjo ne vienas mūsų
jau kalbėtojos, ir Genovaitė, ir tą patį sakė Jolanta, ir Aušra, režimas. Tikrai labai svarbu yra režimas. Rytinis kėlimasis turi būti tam tikri ryte ritualai, netgi neišeit iš režimo ir per poilsio dienas. Tai irgi yra labai svarbu. Dienotvarkė turi būti aiški. Jeigu vaikas žinos aiškia dienotvarkė, bus aiškus ritualai, kada ką darom, tada ir jiems yra ramiau. Jiems tai yra gerai. Mes čia paskui užaugam ir pas mus viskas išsikraipo, ar ne? Todėl, kad būna ir šventės, ir atsigulam tikrai vėliau, bet vaikam tai yra labai labai svarbu režimas ir tai atsiliepia jų psichikai, jų emocijom ir kitą dieną jie visiškai kitaip tada jaučiasi. Taip pat fizinis aktyvumas, geras miegas, kaip ir Aušra sakė, vat šitos irgi visus dalykus, teisinga mityba. Na, žinoma, ir šalia maisto papildai, apie juos jau kai kas minėjo ir kai kuriuos minėjo papildus. Ir kodėl tikrai mes būtent rekomenduojam tiems maisto papildus, jie tinka, čia mūsų irgi klausia ir mugėse, nuo kiek amžiaus galima duoti. Taip yra kai kurie parašyta, kad nuo 12 metų, bet tai taip turi būti parašyto dokumentuose. Mes iš praktikos esam kai kuriuos produktus davę ir kūdikiams netgi, nes tai yra visiškai natūralus produktas. Lietuvoje irgi yra sertifikuota. Tai kaip mes duodam vaikui maisto, tai kodėl mes negalim duoti natūralaus irgi produktų. Tai yra irgi maistas. Jeigu mes sugebam duoti kažko tokio, kuris mes net nežinom iš ko ten, arba kokiam aliejui tos bulvytės vyrė ar ne, ir tas aliejus tikrai nėra keičiamas taip dažnai, kaip turėtų būti keičiamas, mes tokį duodam vaikam maistą. O kodėl mes bijom šitą duoti, kur yra tikrai ir sertifikuota, notifikuota, patvirtinta ir pripažinta pasaulyje. Tai va, tai tikrai galima nuo labai jau mažų dienų, jeigu yra reikalas, o jūs visi tikrai turit savo konsultantus, su kuo galima pasitarti, pasikonsultuoti, kam kokia yra situacija. Kągi mes šiandien, apie ką trumpai šiandien papasakosiu, kas labai tinka dabar mums einant į mokyklą ir vaikam augti irgi sveikais ir ne tik į mokyklą, bet yra aplamai vaikų visos raidos etapu, tai yra produktai, kurie tikrai labai tinka, tai yra cinkas, multifiber su vitaminu D3 ir kalcis vaikams, arba mes sakom, vaikiškas kalcis, vaikus labai tikrai produktas, tinka ne tik vaikams. Va, tai, o multifiber, tai kaip Genovaitė sakė, saldainiai tikrai yra vaikam labai patinka, gero skonio, vaikai mėgsta šituos saldainius. Kasgi yra cinkas? Man labai patinka tiems cinkas, todėl kad labai sudėtis yra gera tuo, kad vienoj kapsulėje yra netgi 1 miligramas cinko, o paros norma, įsivaizduokite, yra 10-15 miligramų. Tai pagal amžių labai priklauso, pagal būklę. Vaikams galima truputėlį mažiau, bet jeigu vaikai yra brestantis, tai vat yra paaugliai, kada jiems daugiau tikrai reikia netgi iki 10 miligramų. Sakykime, nuo 3 metų tai gali būti ir mažesnė dozė. Pradedant eiti į mokyklą nuo, sakykime, 5 iki 8 metų, tai kažkur tai irgi didesnės dozės eina cinko. Tai va, tai yra mikroelementas, kuris yra raumenyse, kepenyse, akies tinklainėje ir prostatoje. Akies tinklainė, taip pas vaikus irgi raumenys ir kepenys viskas vystosi, tai vat už tai cinko tikrai reikia būtinai. Ir vaikams, berniukams cinką galima duoti be pertraukų,
netgi nedaryti pertraukų, mergaitėm 3 mėnesius duodam, pertrauką vėl duodam, vėl pertrauką. Cinkas taip pat dalyvauja 200 cheminių reakcijų, kurios vyksta pas mus organizme ir fermentų gamyboje. Kas, kodėl labai irgi svarbus šis mikroelementas, ypatingai dabar rudenį, tai imunitetas. Mes kitaip dar jį vadinam skiepo nuo gripo. Jeigu vis sako, kad reikia dabar jau pradėti skiepytis, tai geriam cinką ir nereikia jokių skiepų. Puikiausias skiepas. Gerina regėjimą, o dabar telefonai, kompiuteriai, visokie ekranai mėlynieji, žydrieji tikrai kenkėkim. Ir šiaip dėl to, kad nu, ir lentas reikia žiūrėti, nu, dabar ir tos lentos jau išmaniosios yra. Tai vat saugot akis ir gerinti regėjimą yra cinkas, odos būklė ir plaukų būklė. Taip pat nuo alergijų, vat aušra minėjo, kad tikrai yra vaikų ir nemažai dabar vaikų, kurie turi visokių alergijų. Tai vat padeda cinkas ir aišku reguliuoja hormonų veiklą, o tai brendimo etapu labai labai yra svarbu. Toliau. Kodėl reikalingi šitie skanus multifiber saldainiai su vitaminu D3? Nu, čia mes taip simboliškai vadinam saldainiais, todėl kad yra tikrai skanus miško uogų skonio kramtomos tabletės, turi didelį kiekį vitamino C iš malpigių uogų, taip pat gudobelė, kuri mūsų širdelę stiprina ir vaikam reikia stiprinti širdelę, nes krūvis yra taip. Yra skaidulos, kurių mažai suvalgo, yra vaikų, kurie netgi nevalgo daržovių. Tai vat šitas produktas padeda žarnyno peristaltikai dirbti žarnynui. Vitaminas C padeda vat, iš malpigių uogų sumažinti nuovargį, vat, tai ką vaikai jaučia jau ir po pietų, tai vat, padeda apsaugoti ląsteles nuo oksidacinio streso ir aplamaino streso. Imunitetas, energija ir normali psichologinė funkcija. Vitaminas D tai pas mus yra produktas, kuris reikalingas vaikams ypatingai žiemą. Vitaminas D labai reikalingas žiemą, kadangi mažai saulės yra, o jisai padeda išlikti kaulams stipriems ir kad kalcis įsisavintų į kaulus. Ir vaikam kaulai auga, vaikam dantis nauji auga, ar ne, vieni iškrenta, kiti auga, tai vitaminas D yra labai svarbus. Ir jo mes labai su maistu negaunam, būtinai reikia gauti iš šalies. Skaidulos, kaip sakiau, reikalingos tam, kad vyktų žarnyno gera peristaltika, nes mažai tikrai valgom daržovių. Ir tai, ką mes privalgom negero, vis tiek žarnyną reikia pravalyti. Žarnynė yra 70% mūsų imuniteto, tai jeigu jūsų žarnynas dirbs gerai, vaikų žarnynas dirbs gerai, nebus nei slogų, nei alergijų, nei kosulių, tikrai vaikai bus žymiai stipresni. Imunitetas jų bus žymiai stipresnis. Labai svarbu vaikam prižiūrėti, kad jie tuštintųsi kasdieną, būtinai kasdieną tuštintųsi. Ir dar vienas produktas, kurį noriu šiandien jum pristatyti, tai yra kalcis. Tiems kompanijos veikla prasidėjo nuo kalcio preparatų ir vis yra tobulinama formulė, yra kalcio hidroksiapatitas, yra ypatingas kalcis, kuris labai gerai įsisavina į kaulų masę, užkerta kaulų retėjimą ir gerina, vat, stiprina pačius kaulus, dantų, visą būklę. Pas mus kalcio atsargos yra taip pat nu, pas vaikus, tai yra kauluose, dantyse. Ir labai kalcis svarbus tiems, o yra raumenų funkcijai, nervų impulsų perdavimui. Tai vat reikalingas ne tik tai pasirodo kaulą mane, netgi kad būtų nervų sistema stipri, taip pat dantis, aišku. Vitaminas C taip pat yra kalcija tam, kad kolagenas gerai įsisavintų,
kuris yra kalcija. Tai va, tam, kad gerai formuotųsi kraujagyslių tinklas, kaulai, kremzlės, dantenos, oda, dantų funkcija, taip pat nervų impulsam, visai nervų sistemai. Vitaminas D mes jau kalbėjom, kad jisai kam jisai reikalingas, tai čia kalcija irgi yra ir vitaminas D, vitaminas A yra irgi, tai irgi yra imuninė sistema. Cinkas irgi šitam kalcija vaikam yra viskas sudėta, kas reikia augančiam organizmui. Tai va, tai čia yra ir tiaminas, ir vitaminas B12, tam, kad palaikyti normalią nervų sistemą. Tai šitą kalcį galima pradėti duoti nuo kūdikystės iki 7 metų, jeigu šitą kalcį geria jūsų vaikas visko bus aprūpintas. Vitaminas B12 vat padeda sumažinti nuovargį. Labai gera. Tokia supratimu, bet tokia yra. Gera, būdena matrūgus iš palno, aš nepatalinį, kaip aš nepatalinį. Taip pat yra lecitinas. Lecitinas labai yra svarbus mūsų smegenų veiklai ir kepenų funkcijai. Tai va, o lecitinas vis tam, kad ir atmintis būtų gera, koncentracija gera. Taigi, į mokyklą be streso, kaipgi naudoti šituos produktus? Tai cinką mes rekomenduojam po 2 kapsulės po pietų, multifiber tabletes po 1-2 kartus sukramtyti prieš maistą užsigeriant antilipidinę arbatą arba vandeniu, vaikas gali sultimis, kas jam patinka, bet reikia žiūrėti būtinai, kad būtų šiaip tai geriausia antilipidinė arbata arba vanduo, šiltas vandenukas. Nes tos tabletės jos brinksta, duoda sotumo jausmą, tai kad geresnis būtų efektas, reikia skysčių. Aišku, jį nepamiršti mokyklą įsidėti vandens, arba įdėti vaikam reikia. Ir kalcis, tai po pusę pakelio su šiltu vandeniu prieš miegą arba per pusryčius. Žinoma, kaip sakiau, kiekvienas jūs turit savo konsultantus, ir jie tikrai patars, kaip geriau ir kada gerti kokį produktą. Genovaitė jau sakė, kad duoda vaikams šitų saldainių, ar ne, gerti ir daugiau ten produktų, kuriuos jos anūkai sėkmingai naudoja. Jolanta, su kuo jūs dar gelbstėtis? Tai mano mažoji, jinai geria ikaną ir vaikišką kalcį, o jau didžiai duodu, tai kalcį su lecitinu, turiu dar krilių bei ikaną. Taip, tai vat šitos produktus, apie ką jūs girdite, kad dar yra kitokių produktų, tai tikrai yra YouTube kanale Tiens Baltic, labai daug mes turim webinarų, kaip žinot, kiekvieną pirmadienį vyksta, tai ten galima susirasti ir apie kiekvieną produktą pasiklausyti dar išsamiau, plačiau ir tikrai atrasite. Ir dar kreiptis į savo konsultantus, kuriuos jūs tikrai turit, kas jūs kviečia į renginius. Aušra, o ką tu dar patartum? Aš dar patarčiau digestą, todėl kad ir prisivalgo vaikai visko. Ir dažna problema vaikui yra diskinizija tulžies latakų, tai reiškia užsirietusi tulžies pūslė, o tai reiškia, kad tulžis nekokybiškai nuteka ir nepakankamai tada ir tų fermentų virškinimui. O digestas, jisai viena iš funkcijų, ką jisai daro, jisai drenuoja tulžies latakus. Tai va čia yra labai svarbu, kadangi digestas yra sukramtomas praktiškai iškart po valgio. Tai digestą, tai mano praktikoj gal nuo 2 mėnesių yra buvę, kad davė, kai putė pilvą, tai vis tik gerbatėlės visokios duoti, o sudėtis digesto yra tokia, kad tikrai ten po kropelytė ir digestas dar labai palengvina ir kosulį,
Tai vat, tu tiesiog geri digestą, nu ten dar tos gerosios, ar ne, ten probiotikai. Prebiotikai ir probiotikai. Kartu. Jo, bet tai man ten vienos tik rūšies, man atrodo, atsiprašau, šitą vietą nepasitikslinau, bet tai vis tiek yra tai, ko tikrai mūsų organizmui reikia. Tai reiškia, vaikas geria digestą, jisai, jo kūnas padeda jam sutvarkyti tai, ko jisai neteisingai ir prisivalgo, nes tikrai, tikrai, retas, kuris vaikas labai džiaugsmingai ima žalią morką, ar, nu, dar obolį, bet pavyzdžiui, žalią morką, kopūstą, bet kokį, vat to, bet kokią tokią daržovę įprasta, kaip ir ar ne. Ir netgi jeigu ir dabar yra pilna visokiausių uogų, dar jau oboliai ir visko yra, nu kiek vaikas, pavyzdžiui, pas močiutę kaime pavalgo tų aviečių nuo krūmų, suvalgo 5 didžioji dalis, kai kurie yra tikrai labai valgantis, bet didžioji dalis, 5 avietės suvalgė, jau čia viskas susitarimas, o dabar močiut susitarėm, ledai, nu va. Tai va, tai digestas šitai vietoje labai gelbėja, todėl, kad padeda tą žarnyną, palaikyti tą veiklą ir žarnyno, ir kaip minėjau, ir kepenų, ir tulžies pūslės, va visą va šitą reikalą. O plus prie to, tai aišku, žarnynas sveikesnis, kvėpavimo sistema sveikesnė. Tai iš kitos pusės, jeigu dar vaikas ir nekosėja, tai digestą gerint tokia profilaktika kosuliui, o jeigu pradėjo kosėti, tai... Nuo kosulio tvarkymas. Tai va, digestas irgi vienas iš tų, kur nu, labai, labai mėgiamas mano visos šeimos produktas. Supratau, čia yra jūsų mėgiamas produktas. Mano irgi labai mėgiamas. Mes šiaip tai mėgstam irgi ir cinką labai, ir va, labai saldainius šituos mėgstu įsidėti. Pavyzdžiui, neturi ką pavalgyti, tai multifiberio pavalgai. Tai žinai, kad nors gero maisto pavalgiai. Ir kalcis, va, vaikiškas kalcis. Tai manau, kad Aušra irgi sutinki, kad vaikiško kalcio, tai visiems čia galim siūlyti, ar ne? Nes turim... Viską labai gerai buvo pakalbėti, bet digestas nebuvo paminėtas, tai labai norėjau dar apie jį pasakyti. Gerai, labai gerai. Taip, jo, kalcį vaikams, vat, kurie geria vaikai, pas mus yra tikrai šeimų, kurie geria sąžiningai, tai jų vaikų dantis negenda. Vat. Tai kągi jūs gaunat gerdami šituos produktus, tai stiprų imunitetą, kas labai svarbu, vaikai nepraleidinės nei pamokų, nei paskaitų, apsauga nuo streso, teisinga hormonų veikla irgi brendimo laikotarpį labai svarbu, gera atmintis ir koncentracija, geras regėjimas, stiprus plaukai nagai, gera odos būklė, stiprus kaulai ir dantis, geras apetitas, energija visą dieną ir puiki nuotaika. O kogi daugiau mums reikia, ar ne? Čia ne tik tai vaikam, bet kartu ir mums to reikia. Kiek jūs pasiruošę už tai sumokėti? Parašykite į čatą. Na, būkim aktyvus. Kas kiek, ne? Čia dėrybo objektas. Kaina sutartinė, kaip sako pas mus. Taip, tikrai. Kai vaikai serga, žinau pati, į vaistę nenueidavau, kai vaikai dar buvo mažesni ir kai tikrai sirgo, dar net nežinojau tiems kompanijos, tai negaila pinigų. Viską sumokė, išleidė visus pinigus, nes nežinai, ar padės ar ne, bet tu perki. Taip, nes vaikų sveikata, tai jau kai vaikai serga, tėvam yra didžiausias stresas. Taip, tai visa tai, stiprus imunitetas, ar ne, gera vaikų savijauta, linksmi vaikai, geros nuotaikos, svarbiausia, kad ir stiprus kaulai atlaikys tų žiemą slidinėjimus ir čiužinėjimus visus. Jeigu jūs esat visiškai naujas žmogus, kuris klauso šiandien šitą prezentaciją, šitą mūsų susitikimą, esat pirmą kartą, tai jums visas šitas rinkinukas kainuoja 110,39. Bet jūs dar šiandien galit suspėti vakare, paskambinti žmogų, kuris jūs pakvietė į paskaitą, ir susitarti ir užsiregistruoti. Tapti tiems VIP klientu. Kai jūs tapsit tiems VIP klientu, šitie produktai jums
kainuos tik 88,31. Pasižiūrėkit iš kart, koks skirtumas. Skirtumas yra 22 eurai. Manau, kad už 22 eurus jūs tikrai rasite, kur juos išleisti, tai ar į kiną su vaikais nueiti, ar į kažkokį spektaklį. Galima tikrai rasti, kur tuos pinigus padėti. Nu, galiausiai dabar sasviniau pripirkti ar pratybų. Tai va. Ar jums patinka taupyti? Ar einat pasižiūrėti, kur yra kokia akcija? Su akcija mažiau, taip Genovaitė, tikrai su akcija mažiau. Tai va, tai čia tiem, kuriem mėgsta taupyti, yra labai puikus pasiūlymas. Rinkinys, vaizduokit, dvi dėžutės kalcio vaikams, multifiberio dėžutė, tų skanių saldainių ir cinkas. Ir tai kainuoja jums dar pigiau. Jūs taupot ne 20 eurus, o netgi 36 su centai. Tai jūs galit suspėti susisiekti šiandien su konsultantu savo, patarėju, kas jūs pakvietė. Jeigu nežinote, į ką kreiptis, tai galite ir mums parašyti. Ir mes jums padėsim, kaip užsiregistruoti. Dar labai didžiulinis pliusas. Visus produktus. Ar jūs norit papildų ir neturit šiuo metu pinigų, nes išleidote pratyboms, asviniams, ar tenai, sakykime, mokėt už bendrabutį ar už kažką, ar ne, studentams, viską galima įsigyti leasingo būdu. Leasingas be pabrangimo. Labai greitai viskas yra sutvarkoma. Jūs jau gaunat produktus namo, valgot ir po biškį susimokat taip, kaip o kiek jūs galite tai susimokėti. Yra be galo lengva, paprasta ir svarbiausia, kad dėl savos ir artimųjų sveikatos. Jeigu jūs va, dabar sugalvojat, susiskaminat su konsultantu ir nusiperkat produktų už 100 BV, tai apie 150 eurų, kaip sakiau, galima su leasingu, tai jūs dar gaunat dovanų. Įsivaizduojat, čia tiem, kurie pataps mūsų naujais VIP klientais. Dovana, tai dvi dėžutės saldainių, labai skanu. Tas, kas nusipirks daugiau kaip už 200 eurų, tai gaus dovanų. Pasižiūrėkit, jūs sumokat apie 260 eurų, o dovanos vertė yra 109 eurų. Nuostabu. Ir viską irgi galite sunaudoti su visa šeima. Kaip matot, kuo daugiau perkat produktų savo šeimai, kaip sakiau, galima bet kurią sumą pirkti su leasingu. Tai jūs gaunat iš karto ir dovanas kartu. Ne tada, kada išsimokėsit, o iš karto. Tai yra tikrai fantastiškai geras kompanijos pasiūlymas. Gal turite klausimų, gal buvo klausimų pas mus. Nes turime ir specialistę Aušrą, ir mamytę Jolantą, ir močiutę Genovaitę. Tikrai galime jums atsakyti į klausimus. Taip, čia sakė, liuksiškos pasiūlymas. Taip, Genovaitė viskas patinka. Laukiam jūsų klausimų, jūsų nedaug, galite įsijungti mikrofoną ir paklausti. O jeigu dabar neturite ar nekilo kažkokių klausimų, tai kaip sakiau, visi į pas savo konsultantus galit kreiptis arba parašyti grupėje po šituo video, tai mums tikrai perduos. Klausimą mes mielai jums atsakysime. Šiandien mes su jumis aptarėme ir supratome, kad tikrai darželinukai ir moksleiviai, studentai ir patys tėvai, jauni tėvai, ir aš tiek suprantu, ir močiutės visi čia. Patiriam stresą, kokios streso pasekmės irgi išsiaiškinom, kad tai netgi gali pasibaigti rimtom ligom, netgi tokios kaip alergijos, tai irgi gali būti streso pasekmė. Ir kaipgi sau padėti, irgi gavom atsakymus ir turim dar tokį puikų rinkinį, kol dar jisai yra priekyboje, tikrai verta registruotis ir užsisakyti. Ir labai noriu jūs pakviesti
ateinantį šeštadienį, tai yra rugsėjo 16 dieną į Šiaulius susitikti gyvai gydytojos paskaitoje. Šeimos gydytoja Rasa Vaičiulienė kalbės apie lėtinių ligų prevenciją per holistinį medicinos požiūrį. Tai vat gydytoja, medikė, labai daug besimokanti ir ištisai tobulinasi, vis mokosi, dalinsi savo žiniomis. Tikrai labai rekomenduoju atvykti į Šiaulius, kas galite, o šiauliečiam ir aplinkui gyvenantiem tai yra privaloma, ateiti į nemokamą paskaitą, nes jūs turėsite fantastiškai gerą laiką. Gydytoja yra be galo charizmatiška. Tikrai laikas praeis labai naudingai, linksmai, turiningai. Jei išbandysit mūsų produktus, gausit netgi paragauti. Tai va, labai visus kviečiu į Šiaulius šeštadienį. Ir kitą pirmadienį, kaip visada, 19 valandą, kviečiu jūs visus susitikti tokiam pat renginį vakare prie arbatos puodelio ar kitokio kažkokio šilto gėrimo, ar ne, nes jau ruduoja ar visai eina gilin ir gilin. Tai va, pasiklausysime tikrų istorijų, kaip tiems gyvenimas pakeitė, va, kaip tiems pakeitė gyvenimus. Tai bus mūsų partnerės Natalija Franko iš Vilniaus ir Elena Marcinkevičinė iš Skuodo, kurios moteris, nuostabios moteris, kurios tikrai turi ką papasakoti, pasidalinti, labai gražios, tikrai, aš manau, atskleis ir savo grožio paslapčių. Tai laukiam jūsų kitą pirmadienį. Ir tai dar ne viskas. Kaip matot, pas mus iš tikrųjų aktyviai vyksta gyvenimas. Ir tiem, kurie yra naujai tapę tiems VIP klientais, mes jūsų laukiame vakare, ketvirtadienį vakare. Mes jums papasakosime jau kur ką susirasti internetiniai erdvėjai, kaip pasidaryti užsakymą. Tikrai rasite savo tokių atsakymų, kurio aš manau kitą kartą net nežinai, kur ką pasižiūrėti, kur atrasti arba kaip pasidaryti greitai, paprastai užsakymą. Ir atsakysime jums iškilusius klausimus. Tai čia laukiam visų naujokų ir kas turi tikrai naujų partnerių arba patys dar nebuvo tokiam renginį, tai mielai jūsų lauksim ir būtinai sudalyvaukit. Ir patys ir pasikvieskit savo naujų partnerių.